Va. Čia aparatas. Čia geras. Opa, yra. Čia gerolis. Spaudžia. Eik, nepakeliu. Konkrečiai, žiūrėk. Ateini. Žiūrėk, geras, ne? Eik, supai. Olynas. Tiek su džepais, tiek su džepais šitoj vietoj. Paprasta mašina nelabai. Už 5 metrų upė. Tik nes mato tamsų. Matas kaip krantas. Realiai jo. Pasienio policija. Pasienio policija nėra čia pavartyti. Vienu žodžiu, kelias labai nekoks. Štai rytas. Tamsų dar visur. Naktiniai sliekai. Mes irgi žinot, mums nesimiega. Dar iš tikrųjų tamsu, bet va jau mes jau prie upės. Va. Mes jau ruošimės. Va, pažiūrėkit, ar tyla dar šnyką nematyti. Va, bandom švies, bet aišku. Nu, bet va, meškirs kalsus dėsim, tik būsim tik ant švietimo. Kaip tai sakė Dievas, kas anksti atsikels, tam kažkaip tai gerai bus. Kuriuo kartą buvo šiaurinis vėjas šaltas, o dabar iš pietų. O dabar visai kitą dieną. Nu, matysim. Einam ruoštis. Papasakosim šiandien apie meškeres, kur žadėjom. Apie galiukus parodysim viską. Ir manau, neužilgo ir papasakosim. Susiruošim, parodom ir mes paskui žvėjosim. Ir bus matyt, kas kaip ką. Žiūrėkite, tiek mytė, va, pagaliukas plaukia. Nesimato gailas su kamerą. Gal žiūrėk, sufokusuosim. O, matas likti biškį. Ai, gerai, mas. O, aš savo grėblį pasiruošiau. Aisiu grėblio dabar vietos, va. O, kad švaria būtų, kad viską. O paskui meškeras pasitė. Duin vienas vadinasi. Jo, čia daiktelių, daiktų turim. Paskui dar... Niekai. Paskui dar palapinę pastatysim. Jeigu saulė išlys, kad... Dvieki žmonių. Ne, kad sliekų nekaitint. Kad būtų tokie jau... Tai va. O, Virgensas ruošės. Sakė, labai geras riegis, o pasiko? Čiuk, viskas. Ei, tu matai. Gal ir neblogai, tai italai daro. Madeni italiano išsiskleidžių kuitės, tvarkingai. Nu, susiruošim bus ant švietimo, pirmi metimai bus, kaip gerai, oi kaip gerai. Guliukai pastatyti. Dabar mes gerytės susiruošim. O biškį brėksta. Jau, čiučiut įmanomai matyti šviesos. Tai va. Sistemą susirišau. Paskui dar parodysim, kaip praeitą laidą jau rodėm. Bet paskui prašius, tai dar parodysim, ko reikia linų žūkliai, pavasarį. Kaip sakoma, upiai. Pavadėlis. Tikrai labai reikia nedaug. Pavadėlis 20. 25 centimetrai, jo. Bandom. Paveriam, va. Žiūrėkit, kaip veriam slieką. Vieną perveriam. Naktiniai. Va, vakar rinkom. Ojei. Iš tikrųjų, mes rinkom ir mum dar padėjo. Va, tai va, kitą perveriu. Žiūrėkit, vieną persipynę. Dar tada kito iš šono. Ir dar tada veriu dar to, kur į pirmą. Ir gaunasi toks... Mėsos kokolaicis. Pusryčiam. Pusryčiam. Sočiai reik duoti, žinai. Nu, čia ateikit tai... biškį. Ne, aš tai... Tuok. Reikia nusplauti, aš niekada nevalau. Neįsitraukiu, va. Nu. Į kolegos. Prasdeda. Į kolegos trisikus. Viskas eina daryti. Kurvinu savo sliekuotis rankas. Met. Dabar, ne? Va, koks gražus vaizdas. Dar tik tai brėkšta rytas. O, turim vieną žvėją, kuris bandys mest. Plumpt.
Labas rytas. Sveiki, išaušo nuostabus rytas. Kaip matėte, iš pat pradžių vaizdai naktį atvažiavom visai. Va, kokia gražu, kaip gražu. Dar ir yra rytas, kiek dabar šitą valandą? Nežinau, laimingi laiko neskaičiuojate. Jo, nereikia skaičiuoti laiko. Prie vandens neskaičiuojas laiką. Pusė šešių, kokių dar anksti. Dar anksti. Ne, gal po šešių gal biškiai. Tai va. Vėl bandysim lyno. Šiandien dviese. Reikia nusimt projektus. Vaisus projektus. Bandysim lyną, tai ką? Sistemą rodėm praeitą kartą. Ta pati bus. Daryt. Jo, ta pati, bet... Nu, dar šį. Vis tiek dar parodysim, gal ne visi matė žiūrovai, kaip mes ten darėm, tai dar kartą surišim, parodysim, kokia yra pigi ta lyno žvyba pavasarį, kad nereikia nei jaukų, nieko, nieko. Tai naktinis liekas ant kablio. Pats brangiausias agregatas tai yra naktinis liekas. Jeigu negaudai pats, mes šį kartą tikrai nepirkom, bet ir patys nerinkom. Turim draugą, kuris pririnko, ačiū jam. Kuris gabus ant to. Jo, nes iš tikrųjų Vilniui. Jeigu taip rimtai, tai dar sniego biškai buvo nelabai lindo, o šituose kraštuose, kur mes esam, vakar naktį buvo plus 7 ir buvo pirma naktis, kada lindo ir pririnko mums tų sliekelių. Tai labai ačiū. Net dabar vardą pamiršau. Darius. Dariukui. Ačiū tau už sliekus. Tai va, nu ką mes matėt, kaip gražu. Meškerytės jau susimetė. O, laukiam. Laukiam, turėjom keletą prisilietimų, neaišku kas ten kaip, nu bet tema lynas, bet šiaip turim ir planą B. Planas B tai yra mes toli kitą pusę įsrovę žiobrių, nu matysim, bet jeigu kaip linai, tai kam tie žiobriai, varysim lynus, gerai, ai, dar ką pamiršau, galūnės prašė, kad pafilmuotume meškerių, tai šiandien būtinai prižadam, bus, vėjo nėra, tikrai parodysim. Išsitrauksim 4 meškerės, vien dėl jūsų ir parodysim, kokios yra tos galūnės. Tai kažkuriam filmo epizode pamatysite. Tris kartus. Tris kartus? Išpardim. Reikia kantrybės. Sako, kantrybė, dorybė. Lyg tai vada biškai čiapinėja kažkas. Bet jau taip atsargiai. O, matai? Linelis. Lynas, lynas, čia apie pamiškį. Kaip pasako, kad kantrybės reikia, kad laukt reikia. Žinoma, kad mes kantrų žmonės ir išlauksim. Man dar ir ne viškai. Oi, reikia laukti. Tai praeitą kartą irgi buvo bam. Ne. Kibimas. Tada gali būti praeit minutė, dvi minutės ir vėl. Naučiul. Dar gali būti, kad čia naktinis lieka šliaužia. Jo, labai rimtis liekai dideli tai. Tempia švina. Visko būna. Dar nespjovė, dar yra. Na va, šį kartą pasiėmėm graipštą, kad nereiktų dirbt patiem graipštais. Jo, praeitą kartą keturiesi žiūrėjom, visi turėjom keturiesi pukotą, bet graipšto galvos nebuvom pasiėmę nei vienas, tai braidžiom patys buvom vietoj graipštų. Va, naudosim šį kartą 4 metrai 10. Kulmik arėja. Arėja. Uhu. Šiaip labai lengvas šitas graipštų kotas. Dėsime teisingai. Jokai 4 metrų, tai žiauriai lengvatis. Kas gerai, kad gali jį pasireguliuoti ilginį. Mums net nereikia viso dabar. Gali tai taip. Galima trumpesnį, ilgesnį daryti. O, tai tą galim storiausią dalį išimti iš vis, galima nedėti. Galėsim nuimti, nes mums tikrai bus per akis ir galvą pasirinkom šiandien, iš vis nedėdukti. Nereikia jas didelius,
vienam. Karpių didelių negaudysim, neplanuojam šiaip. Šiai iki 2 kilogramų žuvis, tai per akis jais. Pats fainiausias veiksmas yra užsukti. Tai jeigu gerai viskas suderinta, tai jis lengvai ir sukasi. Jau, žiūrėk, jisai neminkštas, nešlanga, nes... Jisai va. Jo. Ir va, viena ranka, žiūrėkit, kai aš jį laikau tokio lengvumo. Žinokit, kad tikrai patogu. Dabar net galvoju, ar nuimt šitą dalį. Nes jis žiauriai patogu. Gali išėti, žiūrėk, op, padėti. Gali būti kur. Va, žiūrėkit. Nu, šeimam turim tokį. Galim iš vis tokį pasidaryti. Iš valtį gerai. Jo, nu, ta prasme. Kuo yra patogu tas teleskopas, tai ir norėjom parodyti, kad kuris susideda tik. Gali turėti 3 ilgių graipštą. Iš tikrųjų, fainas dalykas. Tai ir mėgėjų, ir profesionalų žvejai tinka. Tinka, nes labai lengvutis. Turbūt ir pasiliksim prie 2. Tai. 4 metrų nešiai nereikia, krantas ganėtinai patogus. Ne va, turim saulėtekį. Gers. Vien dėl šitų vaizdų jau smagu. Šiandien sutiksim ir saulėlydį. Visko gali būti. Gal ir saulėlydį sutiksim, bus matyti. O gal bus ir tuoj nerėlydį. Upėtakis bus. Upėtakį suvaidinsim. Nugriūti vandenin. Labai tolimi metimai. O kaip matot, lynų ir prie pat reikia. Visai prie pat. Nereikia čia toli mest. Esmė gal tokia reikia va žolių va susirast. Upė, kur yra, kur mažesnė tekmė. Ir tik už žolių metras, 2-3. Nu, reikia aišku atsumą taip paieškot, bet daugiausia tai va visiškai prie pat. Ir kad duobė būtų. Rytas. Žuvytė šokinėja, upė gyva, smagu, saulė teka, nu ką daugiau norėt, bet čia yra tikras gyvenimo eliksyras, kaip aš sakau. Ura. Na ir kaip žadėjom, žiūrovai prašėt, tai parodau iš pradžio aš savo 2 meškerių, arba galima ir visų galūnės. Va, žiūrėkit, kokios meškerės. Pirma meškerė yra priam rašas iki 60 gramų. Antra vater kutas. Vater kutas šitas iki 100 piam. Ir tada virgiaus. Priam rašai, bet pas jį kitokį negu pas mane. Pas mane carp special. Carp special, pas mane kitokį. Tai va. Nu ir einam prie galūnių. Klausimas buvo, kokios yra galūnės, tai žiūrėkit. Ar yra apsauga nuo užsimetimo? Matot, yra ūsiukai. Kiekvienoj va. Ir šitie ūsiukai, ką duoda, neleidžia, nėra tiesus, neleidžia valą užsimės. Ir pas kiekvieną, žiūrėkit, fiderį, tiek pas priemrašą, tiek pas paterkutą, visur yra padaryti tie vadinami ūseliai. Ir čia va tas pats, kaip matom, yra. Ir čia. Visi kotai identiškai vienodi. Tai nuo užsimetimo apsauga tikrai yra. Na ką, tikiuosi klausimą atsakym. O dabar, kadangi ketvirta žvejyba, greitai trumpai papasakosiu apie vieną kotą, nes jau galiu apie jį papasakot. Tai yra mano kotas 3,90 ilgio ir jisai yra iki 60 gramų užmetimo. Žiūrėkit, jo išskirtinumas yra, kad jisai yra grinai visur blankas ir turi pasižiūrėkit kokį tvirtinimą. Iš pradžių šito tvirtinimo aš išsigandau, nes tai plūdės, ne? Tvirtinimas, nu visai pripažinkim, kad tai paprastas. Plūdinės, va žiūrėkit, meškerės tvirtinimas, va, atsilenkė va taip, va. Va taip farytė statosi. Įsistatom ir užspaudžiam. Bet,
ką aš noriu pasakyti, ką tai duoda. Žiauriai patogu. Iš pradžio kažkaip galvoju, gal bus nepatogu žvejai, bet man kaip patiko, nes labai tas dalykas išlengvina turbūt kvotą. Ir tikrai nėra jokio diskomforto. Kas liečia žiedelį? Visi užstiprinti. Šitas žiedas tikrai nėra mažas. Bandžiau mest 40 gramų, labai geras metikas, tikrai gerai meta. Ir jis yra, kaip ir minėjau, iki 60 gramų. Aš į tris žvejybas drožiau, tiesiai šviesiai prisipažinsiu, dėjau 60 gramų šeryklą ir prisijaukas. Na, tai aš jį perkraviau taip. Ko puikiausiai tvarkosi, ko puikiausiai meta, bet, aišku, su galva. Aš jau ten jau nelominau, kaip sakoma, iš jėgos neplėšiau. Tai įsivaizduokit, šitas kotelis su, aš įsivaizduoju, kokia 30 gramų metodinė šeryklą, ar ten 20, tai bus metikas, jo papa. Ir tikrai labai jautrus. Pagavau ir žiobrį su juo, ir lyną pagavau. Jo, apsižuvinau, ta prasme, palaikiau didelių žuvų. Tai fainas kotas. Nepasiėmiau, norėjau pamatuoti kiekvieną šitą diametrą žiedelio, bet nepasiėmiau, žinokit, pamiršau linijuotę. Tai nepamatuosiu. Bet čia va, surinkimas, viskas, nu, at galima tai va prasibėgti. Gražus. Viskas to lygiai, preciziškai padaryta. Lengvas tikrai. Rankoje labai fainai priglunda. Meta. Ką žinau, žuvį laiko, vargina. Galiukus jau rodėm. Galūnės yra trys, va, žiūrėkit, va. Ant visų surašyti yra testai, kad neblūdė, ta prasme. Viskas. Aš manau, puikiai. Dėklas visai fainas, kaip sakoma, įmutė. Nu ką, tiekot apie šitą kotą. Kažkada dar ištestuosim su karpiais didesnė žuvį. Bet sakau, dabar nu kas, kilogramo su pusė lyną pagavau. Ko puikiausiai, tvarkosi, sakau, viskas gerai. Ir labai patiko, kaip meta. Aišku, čia distancijų nebuvo labai didelių, bet aš sakau, su mažesniu svoriu, tai čia bus... Tai bus metikas kaip reikalas, bus geras pagalbininkas, kada reikia tolimo metimo. Bus va taip. O dabar viskas, varam žuvauti, nes jau visi trepsim, taigi reikia gauti žuvį. Kas pirmą kartą žiūrit, nematėt praeitos laidos, ten rodėm kaip susirišti sistemą, bet ką mes norim pasakyti. Ir aš ką noriu pasakyti, kad nevarstu su jokiais suktukais aš ir rišu viską paprastai. Pasiėmau va, du valai, net kokių va, 30 cm atkarpa. Čia rišam paprastą aštuoniukę. Paprastą, va, kaip jinai rišasi, va. Lenkiam. Va, pasidarom kilputę. Jo, at aš perkišu, va, į apačią, va, į viršų. Per šitą. Va. Aštunkės mazgas. Užsitempiam. Vieną galą nusikerpam. Esmė kokia, kad linų žūkliai nereikia jokio jauko, nieko. Va, ko reikia, ką matot ant stalo. Švinelis, kabliukas. Ir prie stalo. Prieklutės ir va, ir naktinių sliekų. Ant stalo irgi. Ir viskas. Ir dabar, kaip darom toliau. Pasidarėm tą kilpą. Va, matot kilpą. Tai vieną galą nusikerpam tokį trumpesnį, nu kokių 15 cm. Va. Ir prie to trumpesnio galo rišam šviną. O prie ilgesnio kablį švinas dabar yra, va, žiūrėkit. Vienas kablelį, nu, vienas ir vienas 2 uncijos. Tai čia bus apie 1 uncija 28 gramai. Ir dar padalinta vieną per pusę, tai 28 plus 14. Tai kiek čia bus 69, ne? Nu, 28 žodžiu, matematiką mes gaudom, tai žvejojame. 42. Vieną žodžiu. Nu va, prisirišam švinelį. Biškį dar ranko šalą, nes rytas. Man visą laiką tas ranko šalą. Nežinau. Vaikystėje nušalau kažkada ir šalą, ir šalą. Jo, pririštas švinas. Paprastai.
prie kito galo rišam kaglį. Kablį. Kabliukas turi būti nemažas. Mes vis dėlto gaudom su naktiniais liekais. Štai. Kaizo feeder naudojam. 6 numeris, galim net 4. Nu ir pavadėlį, nežinau, galit vienur 30 cm, kitur 35 cm, nu pažaiskit, gal 20 cm. Diena gal irgi dienai nelygiai, aš dabar irgi bandysiu biškį pasiilginti. Vieną pavadėlį, du surišau trumpesnius. Tai va, žiūrėsim, kuris labiau pasiteisins, tą ir naudosim ir ant kitų miškerių. Aišku, kai visą laiką filmuoji, taigi turi nesigauti kažkas, turi neišėjai. Na štai, sistema susiriš, ganėtinai greitai gaunasi. Kaip sakoma, raz, dva ir yra, toks yra pasakymas. Nu ir viskas toks gaunasi. Vadinamas paternosteris. Ką? Veriam sliekus, žiūrėkit, kai veriam sliekus. Viskas irgi paprastai. Sliekai naktiniai. Žiūrėk, kiek turim. Riebus gražus. Va, visas rankas purinas iš karto. Aš geriau veriu, o taip, žiūrėkit. Vienas sliekas šioje taip užveriu. Ir jam iš paskos veriu dar vieną, du. Tada tas, kur buvo pirmas, aš jį biškį surraitau. Tada tas, vat, kitas dar kartelį ir tas pirmas dar. Vienas per kitą, vat, taip susiversta, labai gaunasi gražus mėsos gabalas. Būtinai paspjaudom ir tada metam, tada geriau kimba. Aisi mest po to. Gerai, mesk. Kibimas. Kas tai irgi daro tau? Kibimas buvo labai atsargus. Matai? Ja, va tai valynas ir va taip ir krūtina. Va, pabiški, taip reikia išlaukti. Bet jau kokios va taip 3 minutės? 3 minutės, va tai va, tai nieko nebus, jis arba paims, arba ne. O jeigu per skubėsit? Gali būt, kad ir... Arba paliks. O. Matai, va reikėjo gal jums, bet... Na. Bet ir žinok, reikėjo. Gal ir nereikėjo. Gal ir nereikėjo. Bet aš šiandien irgi jau kirtau, jau atrodo, jau lenkia, jau kirtau ir nėra. Nu, dar labai atsargus kibimai, nežinau. A, ir matai ir palieka, žinai. Jo. Tai nesuprasi. Matai, gal to naktinės lieko pasiima, kiek jam reikia. Jo, ištraukia galas nugnyptus. Iš vis gal bandyti, sakau, gal trumpint galus? Arba va, to gera tavo mintis. Nes jeigu visos galos lieko, jo. Gal reiks pabandyti irgi, tikrai gerai, irgi pasikarpyti slieką į naktinį į 3 dalis, pavyzdžiui, ir užvert pagaliuką. Gal taip jisai daugiau jums. Ne 600% lyno kibimas, nei nieko kito. Net ašarą ištryško. Bėga ašarą. Bėga. Paruoni. Apsiverkis visas, ajens. Ką daryti? O, žiūrėk, ant kitos. Mačiau. Tas pats, matai, apžorą. Nuo vienos prie kitos. Vieną pakrutino kitą. Ir va, turi va, tai va ir laukti, su jais taip jau yra. Turi va taip ir tupėti prie meškerukis, kad vištan laktos. Tai. Tupi savo čia, tupi tupikas. kaip gaila. Ką darysi? Nu, pažiūrėsim, ar nudaužęs labai sliekus ar ne? Nudaužęs, matai? Liko va. Iš viso to kuokšto liko. Na, žiūrėkit, kas liko. Lynas yra gudri žuvis. Va, tempi ir nutempi. Ir žodžiu, eini toliau dirbi. Bet faktas tas, kad yra to lyno čia. Tai jau gerai. Yra, tik kad va matot, va nelabai čia dar mes jį paimam. Bet paėmsim turbūt.
Tu žemba ir nu neduoda to lyno mum, tai Neptūnas biškiai supykęs gal. Sakom, gal Neptūnas išpykęs, tai bandysim senovinį tokį dalyką. Praeitą kartą va, atvažiavom, biškiai davėm ir iškart prasidėjo kibėjom. Bajoriškas. Patys ne, bet Neptūnui. Daug nereikia. Čiut. Kad neprisdarytis į nesąmonių. Ir arbatas paskui dar vienu. Avanda. Mažu. Praeitų kartą tik pamačiu. Iškart buvo kibimas po 5 minučių. Paragavo, matyt, tiko. Va, viskas. Va, dar tai bus. Dzūkiško paveldo. Nu, žiūrėsim. Va, štai ir turim pirmą lyną. Gražų turiu. Žiūrėjau, kur eina. O geras. Ir kibo. Tuk, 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 tuk. Nu, tai man va buvo prieš tai 3 minutės badė. Šamas. Dar per mano įnuvalą, ne? Geras? O geras. Dėl kaip labai. Tai dėl aš nevėjus. Jie iškelia. Šiaip labai keistai supranti, nes... Šiaip geras. Karpis gal? Nežinau, bet... Taigi... Čia kosminis karočių kažkas. Lynas. Lynas, gerai. Nepasiduodos cukru. Čia koks. Kamai. Ai. Imk. Gražuolis. Gal reikėjo lygės, nekirtau. Supynės mums čia visas metkė. Pusantro kilo. Pasvėriau. O čia lynas. Na ką, pirmas, kaip sakė, pavasarinis upinis, pažiūrėkit, koks gėdydžio. Bet tai va, tik po 3 minučių Neptūnui pavaišinom ir atgal iš kart. Va. Va čia aparatas. Va čia geras. Va dėl to verta keltis pirmą nakties. Sliekus naktinius rengti ir... Ką tu? Mėgauti žvejybą. Žiauriai. Bet koks stiprus, kaip ilgai nepasidavė. Fantastika. Papildų pasaulės. Mūsų nepalieka alkanų. Bandysim. Kažką tais pasistiprinti. Pusryčiai. Sveiki, pusryčiai. Didelis šitas batonėlis. Suvalgai, tai iki vakaro nenori valgyti. Grūdai visokio čia. Gerai. Ir skanu. Ką reikėjai permesti. Lynus gaudant reikarts nuo karto. Permesti. Visa esmė tai yra, kad upė, kai gaudai pavasarį, labai dažnai neša kažkiek tai žolės. Reikia kas 10 minučių, kas 15. Permetimas tai yra sveikas dalykas var dabar. Žolyčių. Čia ant valo žolės, tai dar čia nieko, bet kad ant kabliuko, tai negerai. Sliekai biškį patampyti. Už galų matosi.
bet čia visai gan normaliai. Tai va, vis ateini, permeti. Ir gut. Čia iš žolių pilna, o blemba, buvo kibimas geras, tik permečių ir kybo. Nu, aš apie ką šneku, kad lynas nelabai kips, kaip tiek žolių. Nu, todėl permesti reikia. Pabandysiu, sakiau, vieną meškirę. Ant naktinių atvisos yra užmestos. Pabandysiu vieną meškirę grinai ant mėšlinukų sliekų. Irgi turim atsivežę. Pažiūrėsim, kaip su mėšlinukais. Va, čia iš vis kabaliuojantį žolėjį teradom. Va, už tai reikia ir permest. Nes kai toks kabo makaronas, tai čia lyno nesulaukti. Ir nebijaukti reikia. Upė, ne ežeras. Kažkaip sakyčiau, gal labai ir nesibaido. Būna iš vis kartais tik užmeti ir iš karto kimba. Lynas, vat įdomiai. Tai va. Permet nekit drąsiai. Čiagi dabar. Geras grybas, ką? Pamiršau lankelį. Atlenkt. Metimai netolinti, tai nieko, būčiau įsimojęs gerai, tai būtų viso gero visai sistemai. Čia ne, taip reikia dažnai, kai su fideriu permes ten kas 3 minutės, kai su šeryklą gaudai. Na, bet aš taip kas 10 minučių, kas 15 stengiuosi permetimus padaryti. Nu, jis indris ar ne, jie? Aha, įdomi. Bet ilgai nepaleidžiu. Ilgai. Eiktis. Čia gali būti lynas. Gali. Šiandien kažkokie jie biški vagys tokie. Nu, žiauriai vagus. Duoda, atlieku, išsitraukį nėra. Jo, tikrai, kad vagys. Na, tai čia turbūt tas variantas, kai tušis, bet dar va. Tai va, ir man taip kybo, kai aš kirtau. Dar yra, žiūrėjau. Ir aš kirtau, aš sakau, bet... Bet jis biškį lyg daugiau ir galvoja, ai. Ir paliko. Tuščias kablys. Da, ne. Opa, yra. Eik, tu išlaukiai. Tvoj čerpokas. Paduosiasi. Ir geras. Ir geras. Atnešiu aš savim tantelį, viskas gerai. Atsiduoju, kiek reikia kantrybės.
Čia žiaurų buvo, galvojau jau viskas buvo, žinau. Ir dar žiūrėk, koks gerulis. Opa, turim. Ačiū tau. Dabar pats paimkite. Gal matėt, koks kibimas, kiek viskas užfiksuota, atrodo mielkas. Trukt. Trukt už vadžių. Ir turim lyną. Yes. Čia. Opa, nu va. Koks gražus. Nu ir gražus. Gražus. Ir nesakyt tavo neiškibimo. No. Va tai tau. O tai tau, ir ai, kabliuką įvarė į pirštą, o čia kadangi su užkarpėlė, tai biškį skauda. Biškį skauda. Bet ilgai iš čia močia. Kas ten tokio, koks jie gražuoja. Va, štai, linsas. Linas. Žiūrėk, kas gražus. Je, nu valio. Mūsų planas... Huliganas. Kaip sakoma, pildosi. Yra dar vienas. Stipra vazda. Gerai duoda. Apa, sėdi. Palau, gražiai. Jis čia prasisukės jau, švinas. Nu nieko, po biškį tempiam. Ai, jo, jis užsuko. Vala. Nu vat, vienas stovi dar samtelį, linelis, o kitas jau turbūt kimba. Panašu. Yra. Yra. Tu aš atnešiu samtį dar. Neški, geras čia. Čia ger. Eik tu. Ai, su mano valu gal irgi, ne? Ne. Nežinau, jo, turbūt. O kaip čia taip yra? Bet didelė žas. Eikt, nepakeliu konkrečiai, žiūrėk koks. Geras. O čia jau rimtas lynas. Eini čia. O teini. Žiūrėk, geras, ne? Eikt, tu pažiūrėk. O spirė. O lynas. Bet ir šito kibimas jau buvo gražus. Jau čia jau. Čia jau lynas. Opa, opa, opa. Opa, turėjom. Gerai. Nu. Tai čia, kaip du išrūlės. Nu va, nespėjom vieną atkabinti, iškart kitas kibimas. Gavosi, kad du linai iškart. Du linai. Nu gal parodau ir aš paskui susvarkysiu. O, nes... Nu, traukėlę. Ir eisim tvarkyti. Jo, viens po kito. Na ką, norim pristatyti mūsų naują projektėlį, kurį sugalvojom. Važiuojam į žvejybos ir mastom, nu kaip čia nustebint žvejus, ot, kurie prieina pasišnekėt, pakalbint, arba šiaip klausia, kur pirkot tą vieną ar kitą daiktą ar įrankį žvejybai. Ir ot, priejo praeitą kartą žmogelis, nu ir klausia, kur įsigijo, atsakot, va šitą kvotą. Tai sugalvojom tą progą padaryti paudelius. Esmė tokia, kad sakom, lucky tackle. Tai įsivaizduokit, tai yra užsienietiškas pavadinimas, nelietuviškas. Visi žmogus pagalvoja, ausim pakartę, kaip aš sakau. Ir pamiršo. Pavartė, nu, tai yra atsimins. O sako, nuol dar galim. Sakom, nu galim, aišku, sakom, 10%, pasikyti FPS'as. Tai dar viena keiksmažodė, nepasakėm. Nu, tai vienas žodžių. Nu, tikrai. Ne visi atsimino. Tai ką mes padarėm? Mes sugalvojom tokį dalyką, kad padarėm 600 vienetų puodelių, surinkom visus remėjus ir čia vat, ant to puodelio yra, tai yra puodelis nuolaida, surašyta viskas. Kokią nuolaidą pas kokį remėją galite gauti? Su rodiklėm subražėm tiesiog. Remėjų čia. Nuoldos kodas PVS10 ir rodiklė eina į remėją ir parašyta kiek procentų nuolda. Ir dabar ką mes darysim? Šituos puodelius mes dalinsim visoje Lietuvoje per visas žvejybas visiems atsitiktiniam žvejam, kurie arba prieis prie mūsų, arba nu, tiesiog ateis pasikalbėti. Arba mes prieisim. Eisim gal pro juos, kai faktas.
Jeigu pamatysit, kad mes kažkur žvejojam, nebijokit, tikrai prieikit, gausit dovanų. Mes visada prie savęs turėsim, nu, kokius 50 puodelių. Tikrai neturėsim 100, nes jos atsinešti. Nes gali būti automobilis kažkur toliau stovės, tai sunku nešti tiesiog. Bet jeigu, sakau, tikrai pamatot, ateinat, gausit šitą puodelį ir tai bus kaip jūsų, kaip sakoma, žemėlapis, kad va, šitoj parduotuvėj galiu tokią nuolaidą gauti su tokiu kodu. Bus labai paprasta. Dabar galim paminėti, kas dalyvauja ir kas prisijungia prie mūsų šitos akcijos. Tai yra Kaka žuklė, tada Pakuotės pasaulis, tada Fishing Mania Club, tada akvariumų, MB akvariumų projektai. Tai čia akvariuminė žuvytė, tai bus akvariumai žuvytėm. Tada Lucky Tackle. Žuvininkystės ūkis Arvidai, žvejybos reikmenys, Mailius LT, Pukutis. Vienu žodžiu, vat, visos šitos įmonės jums suteikia nuolaidą ir mes kartu su jomis jums dovanojom puodelį. Taip pat dar vat, puikiu progą prieit pasišnekė drąsiai, pasižiūrėsit, kokius mes įrankius naudojam, kuriuos įsigijom naujus. Vietoj galima, o neduosim, pačiupinėsit, užmėsit, nu ir panašiai. Mes sakom, kiti sako reklama, bet patys pagalvokit, kiek mes įrankių prisipirkam, kiek mes nepataikom, tai ryte netokia, tai ta. Nėra tai paprasta, žinokit, vat, ir už tai, vat, kai atrenki, už tai rodai, nes norisi kažkaip žmogui tą gerą padaryti, nu, kad jis nenusipirktų nesąmonės, iš tikrųjų, nes kiti gal galvoja, kad, nu, ne, kiti aišku slepia viską, bet tam tikrai, žinokit, negaila. Tai būna įdomus tokie komentarai, tai čia jūs tašę čia pareklamuot norit, ar ką jūs šiandien. Tai faktas, tai mes aišku. Mes norim pirmą išbandyt ir parodyt. Jeigu tu tašę talpi, tai aš rodau, kokie jinai talpi tą dieną. Teisingai. Jeigu man Marius, sakykime, įsigijęs tašytę mažą, jis rodys, kokie jinai maža, kompaktiškai ir kam jisai ją naudoja. Nu, tai čia ne tai, kad reklamuot, tai mes norim parodyt. Pasakyt tą, kad visą tą, ką mes naudojom. Tai mes, žinokit, nusipirkom savo, ne tai, kad mums kažkas davė ir sako, tu parodyk. Tai yra mūsų daiktai, kuriuos mes naudojam, va, kasdieniniai žvejybui. Ir mes jau juos iš tai rodom žmonėm, kad va šitą aš pirkau, todėl, o žinokit, ir būna, aš kiek nusivili. Būna. Praeitai sakau metais, tai nerodėm, mes sakėm, už šiais rodysim viską, kaip buvo. Tai va, neįsiplėskim, puodelis laukia jūsų kiekvieno. Žvejybui reikalingas labai atsigerti. Arbatėlė, kavytė. Nu, ir ką norit kitą, viską tik galima. Pilkysime čia. Kas yra skystis, viską pilkite, bus gerai. Kibimą turi irgi. Ir irgi ilgai ir nuobodžiai. Tik, vėl, tik, nu. Tik. Turbūt. Va, dar yra. Įdomu tavo dvi paskutinės žodys. Aš ir kirtau, va, kaip taip man driučino, aš, ta prasme, ir viskas. Tik man gal biškiai efektyviau ėmė, kaip sakyta, ne? Jo. Tas toks buvo, nu, biškiai kitoks kibimas. Gerai, kad jautrus, nu, jautri meškerytė, va, visiškai liauna. Tai matosi tas, va, kiekvienas bum, nes na. Jeigu būtų nejautri, tai nieko net nematytum. Ir jis reiškia už galo slieko kažkur tampa. Per anksti. Nu, bet nieko baisaus, nu dar. Manau, pagausim gerai. Persimetam, nes čia biški trys kibimai iš eilės, tai pajudėjom. Ragauja. Ką? Ragauja. Yra. Turim. Ir vėl ger. Šis daravi iš toj krantelį. Iš esu savo meškerėjom, gerai? Video geras bus. Štai filmu. Šitas geras. Opa. Liuks. Ketvirtas. Eik tu. Vos nebuvo. Nepridarė. Bėdos. Oplėlė.
Vos bėdos nepridarė daug. Nu, bet nepridarė, pasisekė. Gerai. Va. Ai, va šitaip. Iš vis paprastai. Parodyk. Ką čia padarėjai? Kam parodyti? Online'u. Pabandysim iš viso tokį, vat. Inline'ą pasidarė Virgis. Ne paternos ir inline'ą. Cirkus krėsim, pabandysim, pasižiūrėsim. Gal, nu, dėl to, kad gal bus... Kibimas aiškesnis toks. Ir jam pačiam lynui nejaus. Nes dabar tie kibimai tokie vos tuk, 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 tuk. Ir mes galvom, kad jis pajaučia ir spjaun. Nu, pasižiūrėsim, kaip čia bus. Matyt. O, Marius sakė, kuoja gerą pagavo. Nu, bet graži. Nu. Nu, kokia. Bet matėj, koks kibimas iš karto. Bum, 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 bum. Jo, jo, visai kitas. Kokios varom. Italijan. Jei. Čia du, kaip tas dūkiškas vienas Virgis Marys. Marys Virgis, dūkiškas. Marys, Marys, Virgis. Bet tik užmečiau. Jo, tik užmetė Virgis ir va. Tai bus patraukas. Ai, na oro. Čia, italiano! Varom. Kai varom? Eikai, tu daryk šitą. Ir tu matai kriovas ir žiūrėk. Va, vienas žodžio. Nuotaikos nerealios, nerealios. Liuks. Ir va, viskas, viskas. Pasiteisina, ką darom. Ar kokią sistemą žuvavėt? Žodžiu, vo, čia žiek, Mariu, pasidariau, matėj?
inline paprasta. Nes tie kibimai tokie, kai, nu, jeigu fiksuota, supranti, tokį tuk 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 atrodo. Ne, fiksuota, jie išsigasta. Tai va, tai aš ir sakau, pasidariau, žinai, ir iš karto. Ir inline'as. Taip. Nes aš pastebėjau, kad tas kibimas labai toks. Pasakot apie inline sistemėlę, ką aš pakeičiau. Ar čia tas ar ne tas. Padariau. Vienu žodžiu, va, inline'as davė savo vaisių. Normaliai. Turim 2 valandas dienos ir kai iš ryto buvo šalta, tai dabar labai šilta pasidarė. Bet norim biškį tiesiog informacijas tokios. Turim dabar pagavę 14 gal linų ar 15, nežinau, nemažai. Nesumėlavai. Aplinkų yra daug jau vietinių atsirado žvėjų. Bet esmė yra kokia, ką pastebėjom, kad labai reikia varijuoti su atstumu. Dirbt, tai lynas, dirbt. Tai vagoj, tai jisai prie kranto. Ir gaunasi, kad mėtydamas, vos ne daugiau pagauni negu laukdamas. Nes vat buvo pagavom kiek, gal kokias 5 žuvis, kad tik užmeti, tik nusileido ant dugno ir iš karto. Kibimas. Ir iš karto kibimas atrodo, kad ne lyną gaudytum. Plius vat virgis atrado, kad su inline'u žuvis daug geresni kibimai, nes jai daug švelniau viskas. Jinai nejaučia to švino kaip pat ir nostri. Kibimas ir jau tada matai, kad jinai lenkia meškerę gražiai. Išlieto lenkia. Tai va tokie pastebėjimai. Ir jeigu pat ir nostri, aš pastebėjau, pasidarai ilgesnį pavadėlį, kaip be būtų ten, pavyzdžiui, aš pasidariau, at irgi viską persirešinėjom nemažai mes per šią žvejybą. Persirašau ant kokių 15-20 cm. Visai kiti kibimai. Jisai išlieto ima, lenkt pradėjo, kertai yra. Jeigu mažas pavadėlis, nieko gero. Ir dar ką va dabar pastebėjom. Čia irgi va, vienas naktinis liekas pradėjo veikti, ne du, vienas. Jo, du dėdavom ne taip. Matai tų galų, kai du sliekai daug, jis tampa už tų sliekų ir tušių pakirtimų, sakykim, būna nemažai. Taip. O kada uždėjom vieną, jis tiesiog jį praryja ir eina. Ir viskas. Bet tai nereiškia, kad tai bus iki vakaro. Taip. Vienu žodžiu reikia dirbti. Žaist, ieškot. Tikrai nėra taip, kad va, kažką atradom, sėdim, lauksim, čia visą dieną bus. Buvo pauzė iš vis, kad nu, nekybo. Ir tada galvojom, ką daryti. Nu, sakau, reikia pabandyti sistemėlę, pakeisti tą inline'ą. Nu ir buvom tik užmečiau ir iš kart yra. Gal sutapimas, bet po to ne. Ne, pist, paskui vienas sliekas vat, uždėtas, vėl, aš irgi susikyčiau žieks liekus, iš karto bam yra vienas vėl lynas. Paskui vat, irgi sėdėjom nekimba, toliau sakau, davai pabandysiu artimesnę distanciją. Bam, du vėl ištraukėm iš eilės. Tai vat vienas žodžiu, reikia dirbti. Ir va dabar vėl kažkaip pertraukėlė, reiks eit vėl ieškoti atstumą. Žiūrėsim, gal toliau mes, gal arčiau, nu, vat kažkaip. Jisai reiškia, jisai užeina ar būrelis, ar kažkaip, ar jisai sukasi toj dubėj. Nu, nežinau, kaip tiksliai yra, bet vat ieškodam ir randam. Tai va. Šiaip žvejyba, tai nerealiai patenkinti pietai, o mes... 15 linų upiai, ne kažkam komerciniam tvenkinį. Jo, vat grinai laukiniai upiai ir... Ir linai matėt patys nuo kilogramo iki vos ne 3, nu gražus, nu 2,5, tai tikrai, čia aišku, iš akių sverimai, nu sadarkim iki 2. Dar aš va ką pastebėjau, tai gal slieko tas pakeitimas biški, nes... Atšviežinimas. Jo, atšviežinimas, nu negailėkite pakeis sliekus, nes man atrodo, kad tas dirbo, nes vis tiek šviežiai uždėdys juda, o jau atei, jeigu pabuvęs, nu... Šiaip, jeigu į tokią žvejybą įsiruošit, tikrai reikia daug naktinių sliekų turėti. Va, kibim. Silpnas labai kibimas. Va toks vat linkti ir viskas vėl. Ir laukim.
Ir laukiam 3 minutės, po 3 minučių tas pats lynas gali bum. Gali drąsiai, va čia va. Laido jau pamatysit, kiek kibimas ir po 3 minutės žaidė. Čia. Ir nepamatysit, jau ir pamatė turbūt, nes grinai filmavom, kad pamatytumėt realų lyno kibimą ir matėt, kad jisai tikrai ilgai. Ilgai ragauja. Ir arba palieka, arba ir jį ir važiuojam. Tai matai, tas vat paragavimas buvo, įtariu, kad tų daugiau sliekų, nu, aš taip galvoju. Gali būt, gal kai sudėta. Dėlis, kai daug jų, tai... O, manom kairė. Ir vat ir marių kibimas. Galėjau kirsti, iš tikrųjų. Pripratau, kai didelis daug sliekų, kad reikia ilgai laukti, o realiai galima buvo ir nelaukti. Vienas sliekas, ganėtinai fainai lenkė. Vienu žodžiu, nežinau, bet būna kartais ir tokių dienų. 19. Tadi. Gražuoliai. Nu ką, atėjo laikas į pabučiuoti. Dviesi didesnė. Iš rankų gal teisingai. Marija nesipart prisiminė vergis, kad jis yra čia matai. Jo. Davai. Kaip ir traukia, eina į žodę. Gerai, nuėjo, maladėm. Kadangi darbo daug, reikia pasistiprinti. 3 valandos. Ir vėlgi proteinis batonėlis. O ką darysiu? Geras dalykas. Tada išėk suvalgėm, tai kiek ilgai valgyti nenorėjau. Jo, o dabar užkasim vėl ir toliau į darbą. Užkasim ir toliau, žuvau. Žiūrėk, kažkoks suėstas, pažįstas, paleidžiam šitas kažkoks. Taip, gyvenimą nuskriaustas matas. Net persiska kablysą, ne kai duon. Bet čia jo, bet sugijus, matai žaizda. Tau pasisekė. Virgis, dobraja duša, pagavai paleisk. Šypsimas. Tai gal neblogas? Vyruk. Stabdį atsireguliuojam, kad būtų praslydimai. Šypsenas baisiausias. Bombiniai linai iš tikrųjų kosminiai. Eikt. Bet va, matai, ką pastebėjom, tik tai meti. Meti, palaukiai, vėl meti. Reikia ieškoti jo. Tris kartus paleisim. Nu va, 7:30 gal vakaro, bet kai pradėjom nuo 10, taip ir nesustojom dar. Mano tai gal geriausia žvejyba linų gyvenime, neturėjau tokios. O, tai pas mane kibimai, ai, tas na.
O, bet čia turbūt ešerys. Labai stipriai smaguoja. Ką tik ešeris kelis pagavom. Matėt, paleidau vieną. Įdomiai. O, žiūrėk, judina kažką. Judina. Perdasim irgi kamerą. Ir tas kirtimė. Arba ne. Buvo. Išlaukiau. Kirtimas. Ešerys bus. Vėl ešeriai. Jo, matai, užėjo ešeriai. Užėjo ešeriai, bet kokie gerūnės. O, bet pažiūrėk, koks ryškus. Nu, kokie gražus spalvos. Geras. Gražas, ne? Na kągi, Virgis ir Marys baigė. Dzūkiškas tandemas baigė žvejybą. O žvejybą kokie buvo? Mano gyvenimo linų žvejybą. Tai čia turbūt kiekvieno svajonė bus tokia linų žvejybą. Kosmosas, iš tikrųjų. Taip pasisekė viskas, iš tikrųjų viskas pasiteisino, ką buvom sugalvoję. Nu, sakykim taip. Dar ir damastėm. Praeitą savaitę mes pabandėm pagauti lyną. Taip. Per savaitę laiko pastudijavom, paanalizavom, ką gerai darėm, ką negerai darėm. Ir realiai tada išsiaiškėm, kad viską vat atrinkom. Ir iš tikrųjų pabandėm visus tuos minusus pašalinti, kaip sakoma, ir vat grinai šiandien taip. Pradėjom jau, vat, kaip sakoma, viską išsigryninę ir dar kaip ko atradom šiandien. Nu, jau kaip ir pasakom, kad svareliai, paskui šitie, kad inlainas neblogai pasiteisino. O kas, ale? Slieko pamažinom. Nu, tai slieko mažiau iš tikrųjų. Nu, žodžiu, pažadėm dar vis kažko naujo atrasdami. Aš ką pakeičiau nuo praeito karto, tai pasakysiu tai. Aš praeitą kartą gaudžiausi 0,2,3 valo. Šiaip kibimų turėjau, bet kažkaip man atrodė, kad su 0,2 daugiau buvo. Ir aš šiandieną buvau susisukęs visur 0,2 valą. Jo, tas taip, duoda tos, tikrai. Paploninis. Tai manau, kad tikrai tas buvo pliusas. Ten, sakykim, labai jau, nežinau, labai jau reikia nusiplaninti 0,16 ar 0,10. Nemanau, nes lynas į žolės dės. Lynas ėmė kilogramas, 1,5–2 kilogramai, no. Tai realiai su tokiu valu, vat pastebėjom, neria iš karto į apučią, į dugną ir kabinasi už tų žolių, tai su plonu valu, sakykim, bus liūda. Bus tikrai, reikia labai kelt į viršų, jam, ta prasme, neforsuot, bet jisai jėgos patikėkit turi, už tai, kad sumas nedidelis ir jis tiek, čia ne tai, kad prasitraukia iš kokiam metrų ar tam, kada jis nuvargsta. O čia jis patikėkit, tu pasikirti 15–20 metrų, jis tai jau duoda gazo. Jeigu bus plonas valas, tai bus tik tunkt ir viso gero. Tai va, daugiau aš nežinau. Va, tai šerių dar porą gražių pagavom. Sliekas naktinis, geriau turbūt tas, kur prisirenki, nes jisai tikrai geriau laikosi ant kablio, negu pirktinis. Na, vietinis vietinis visgi, žinai, vietinis. Jo. O daugiau ką čia patart, viską patys matėt. Nežinau, skaičiavom iki 20, o paskui netėm skaičių ir ne viską jau ir filmavom, nes, nu, kiek įmanoma. Bet kokos mūsų toks, kad nerealu. Kabliukai, kai matėt, gurza, ketvirtas numeris, didelis kablys, kaizo feeder. Va, ką galiu pasakyti, nei vieno lyno nepabėgo. Čia 100% ištraukimas. Ką pakirtom, čia kosmosas. Ką pakirtom, niekas nenutraukė valą. Niekas neatsikabino nuo kabliuko. Reiškia, viską gerai pasidarė buvom. Va, liuks. O valai nauji sudėti. Faktus, valas tai tikrai nepavėdė. Nes, na, sakykime, 2 kg lyno, jeigu bus pasenęs, pasidėvėjęs valas ten kažkokie. Reiksitės tiesiog, nu, čia bus ne kažką. Tai va. Tokiai žvybai reikia pasiruošti, sakykime, taip. O meškerės. Jau rodėmės jas, bet... Meškeris laiko žuvį nenormaliai. Nu, matosi, iš tikrųjų, visas išlinksta kotas ir jis tą lyną tokiam atstumė. Nu, tikrai atidirba. Tuos visus smūgius sugeria. Taip. Nežinau, man tai tikrai patinka ir...
tiek vat gavo, tiek žuvies pagavo visi kotai. Visi kotai pagavo ir su visais traukiam ir visi laiko. Ar jisai mažesnės gramatūros, ar didesnės? Aš laukiau, kada karpiais išbandysiu, nu, kad jėgos gautų tie kotai, bet čia... Davelynas. Šiandien realiai, jeigu tikrai tokia galvau, nu, po 5 pagausim, tai bus labai pasaka. Bet čia tai viršio viskas, sakau, kosmosas. Bet sakykime, mes vat gaudėm ir šone vietiniai gaudė upėjai. Vietiniai atėjo, kelis pagavo vienas žmogus, o pavyzdžiui, dar 3 buvo, tai nei vieno. Ir vat kodėl, o pasižinot, vat žinom kodėl, reikia labai dirbti. Kas 5 minutės gavo įsimetimą. Sakykime, užsimet ir sėdė. Reikia keisti vietą, nes pasirodo, pataikai kažkur į kažkokį taškelį, iš karto kibimas. Bet tik užmeti įtempį valą ir... Ir jis jau važiuoja. O jeigu užmeti ir stovi... Jeigu stovi 10 minučių, keiskit, meskit vėl, geriau metinėt, nebijot, ir tikrai daug geresnis rezultatas. Tai pastovi metėm, pastovi. Ir vietiniai paskui prie jas sako, bet jūs ir dirbat. Nu, sakom, dirbat, nu ką darysi. Nu, kas patogu šito žvejybo, jaukų nereikia. Šviniukas, skirkutis, viskas. Švinas kem 2 gramai, bet dabar dar pagalvojom, gal galima būtų didesnį svorį dėti. Nes... Srovė paneša, sakykim, o vis tiek tą tašką nusižiūrėję, jau maždaug buvom atsirinkę, nu ir ne, čia galima buvo truputį didesnį. Dėl pakirtimo gal būtų, nu, ta prasme, dėl tikslumo būtų, kad įmeti ir laikai ten, kur tu nori. Tai vat, vat, tas iš tikrųjų šiek tiek būtų geriau, gal daugiau gramų, bet kiam 2 gramai laikė. O ta sistemėlė man patiko, kad aš persidariau grinai į inline'ą. Pats ėmimas jau, nu, mes pasakojom, pasimatėme iš karto. Jisai, jo, daug kitoks. Nu, pasakojom, mes tarpinį tą visą pašnekėsi. Tai va, gal hebra, ačiū, iš tikrųjų nuvargė, nes kėlėmės 1 nakties, o dabar turim jau 8 vakaro, o dar kelionė iki Vilniaus, tikrai tolima. Gera darbo diena, rimta atitikta. Oje, čia jau 2, jau su viršvalandžiais normaliais, bet emocijų, tai čia nerealiai. Nerealiai. Dėl to vat ir važiuojam į tas žvejybas. Pasikrovėm visko, ko reikia, gerų emocijų. Tikimės, kad patiks, ką parodėm. Kaip ten kažkuris sakė, žiūrovas sakė, parodėt laidą taip, kaip nereikia daryti. Na, tai dabar... Tai jo, galit komentaruose pakomentuoti, ar taip parodėm, ar ne taip parodėm. Mes parodėm taip, kaip mes išsivaizduojam tą žvejybą, vat būtent čia. Einu, mes darėm pagal save, iš nieko nežiūrėjom, nesimokėm kažko. Nu, tiesiog darėm, kaip mum atrodo. Tai vat galit pakomentuoti, ar ten gerai, negerai. Ar gerai mum gavosi, ar negerai. Mes tai galvojom, kad labai gerai. Jis, jeigu toks kibimas, sakykime, ir šone sėdi patys vietiniai, nu, ta prasme, kurie gaudo vis kiekvienais metais, toj vietoj ir, nu, mes pagavom, o pas juos nelabai. Nu, taip, jau jie net klausė, sako, iš kokio jūs čia, sako, klubo, ar iš kur, kaip čia, ką. Nu, tik į malonus, faini žmonės. Ai, pudelius padovanojom mes jiem tuos nuolaidų. Tai va, irgi patenkinti. Sako, labai gera mintis, kadangi... Sako, va, aš pasiimu gėrių kavą ir sako, matau, kas kur, sako, viskas surašyta. Sako, taip, kur tu čia nepamiršit? Jo, sako, jūs ateisit, papasakosit, kad jūs čia tie ar tie, sako, nu, mes iškart pamiršim. Nu, o čia davė, tai vat, drąsiai prieikit prie mūsų, kada pastebėsit, kad mes žmonės visada turim. Pamatot, ar mus, ar Edvardą, tai visada prieidinėkit, mes turėsim dabar podukų iki metų galo. Nu, gal kažkam nepavyks, jeigu per tą dieną išdalinsim daug, bet žinokit, 5 kokius 3 su savim tikrai nešamės. Ir dar turi mašiną įsidėję. Tai va, nangų prašau neišdaužyti. Gerai, kiek jie greitai, ačiū, dėmesį ir susimatysim kitos rūdės.